Sveiki kolegos, sveiki visi. Šiandieną norėčiau jums pristatyti platformą Garbalino Competition GBC36601. Juoda platforma, tai yra naujiena šių metų. 2020 metų naujiena, neseniai pasirodžiusi, į Lietuvą atvažiavo, sakyčiau, gal tik tai prieš dvi dienas. Tai va, kaip ir naujiena. Žiūrim, kas čia gero, kas čia blogo su ja. Paskui bandysim, žvejosime, išbandysim visus ekstremalius variantus. Kągi, žiūrim. Matote, Garbalino kojas labai lengvai įsitraukia, turi tokius rantelius, užfiksuojate į jums reikalingą aukštį, realiai milimetras į milimetrą nepasigauna. Paskui pagal gulšiuką, kad lygiai nustatyti, truputėlį koją pareguliuojate. Viskas, aukščio jums tikrai užteks, įsistatėt pagal gulšiuką, turi ir horizontalų, ir vertikalų, dvi pozicijos, pasistatėt idealiai. Kojos galingos, stiprios, išlaiko, jeigu aš neklystu, buvo kažkur eksperimentas darytas. Toną be problemų. Taip kad jokių šansų nusiversti, nuslysti, galim drąsiai. Laipioti, šokinėti. Kaip matote, be problemų. Stabili, konkreti, superinė platforma. Drąsiai galima ant jos ir dviesi, ir trysi lipti, taip kad aš manau pas ką didesnis svoris, tikrai rekomenduoju tokį variantą. Štai taip atrodo standartinė komplektacija platformos. Ką mes galim padaryti? Šiuo atveju, kaip matote, realiai man trūksta aukščio, apie tai pagalvota, galima labai paprastai viską tai išspręsti. Išvėm apatinį stalčių, nuėmame sėdynę, iš apatinio stalčio yra kelios detalės, kurias nuėmus galite tiesiog pasiaukštinti savo platformą.
iki jum reikalingo aukščio. Viskas labai paprastai greitai darosi. Taukšt, taukšt, taukšt. Nu, manau, man pakaks. Ir dar lieka tokia kaip ir dėžutė, susidėti kažkokiam smulkiam daiktam, šeryklam, dar kažkam. Tai galima jos iš viso nenaudoti, galima palikti namuose, kad būtų platformos mažesnis svoris. Galima įsidėti, pasidėti labai lengvai, viskas fiksuojasi, darosi, kaip matote. Žodžiu, apie tai pagalvota. Papildomų nereikės aksesuarų, pirta prasme, papildomų stalčių, dar kažkokių, tai viskas vietoj. Tik, susikomplektavote. Norite dar aukščiau, visą tą užsidėjote, papačio dar aukščiau išsikėlėte. Žodžiu, tiek žemo ūgio, tiek aukšta ūgiams, viskas jau sukomplektuota komplektacijoje. Nereikės papildomai mėtyti pinigų. Dar vienas dalykas, ką norėčiau akcentuoti, tai yra apie ką pagalvota. Štai tokia detalė. Jinai skirta sietui. Prisisukote sietą. Galite sietą įsitvirtinti tiek čia, tiek čia, tiek čia. Papildomai nereikia mėtyti pinigų ant sietų laikiklių. Nu, va tokie variantai. Dar viena įdomybė, kas yra komplektacijoje, štai tokie dalykėliai, smaigai, kuriuos jūs galite panaudoti, tiesiog padaryta kojoje skilutės, cik, cik, prisismeigėte, kad vėjas dar kažkas jums nenupūstų. Kadangi stalas, kadangi turi užuolaidą, vėjas gali pakilti, stalas pasidaro kaip būrė, bumt, jeigu atsistojate, nukotė į šoną. Nu, žodžiu, prisismeigėte, jokių problemų. Vėlgi, pagalvota, nu, nustebęs, dar nemačiau pas nieką tokio produkto. Komplektacijai. Realiai nemokam, bonusas. Tai tiek apie Garbalino platformą. Nežvino jums ne uodegos.